Jūs klausotės Nacionalinio Kauno dramos teatro tinklalaidės Nerk į teatrą. Aš esu Tomas Erbrėderis, teatro aktorius, ir šiandien kalbinsiu puikias, žavingas dvi paneles, tai Rasą ir Faustą. Sveiki. Sveiki. Aš žinau, kad jūs esate atstovės teatro ambasadorių akademijos. Tai visų pirma, noriu paklausti, na, kaip atsirado ta mintis būtent sudalyvauti teatro ambasadorių akademijoje? Rasa. Tai aš tikriausiai per socialinius tinklus atradau, per Facebooką tikriausiai buvo platinama tokia žinia, kad ieškoma pirmi metai ambasadoriai, ir tikriausiai mano mokykla bendradarbiavo su Kauno dramos teatru. Ir kažkaip pamačiau postą tokį. Ir kažkaip buvo parašytas labai daug veiklų, sakiau. Ir tuo metu pradėjau domėtis teatru ir atradau ir va štai ir aš. Mhm. Aš žinau, kad Rasa, buvo kažkokios atrankos, taip būtent, į tas, na, kaip paskaitą, teatro ambasadorių akademiją. Ir taip. Buvo atrankos? Taip, buvo. Reikėjo parašyti tokį kaip laišką, tokį kaip savo motyvacinį laišką, bet reikėjo susijęti būtent su teatru. Tai jau turėjo kažkiek būti žmonės, kurie atrenkami, jau turėjo būti kažkiek susiję su teatru. Tai reikėjo parašyti tokį kaip ir gyvenimo, vos ne, aprašymą tokį. Ir kiek spektaklį aplankęs, kodėl nori būti, ką esi matęs, na, toksai. Ir dabar konkretus tau klausimas. Kodėl teatras, o ne kažkokia kita būtent veikla? Žinau, kad dabar jaunimas labai domisi, kaip pasakyti, savanoriškais dalykais, ir čia taip pat savanorystė savotiška yra. Tai būtent va, teatras, kaip, kodėl jis į tavo gyvenime atsirado, iš kur ir kas užkrėtė būtent šitą iniciatyvą teatre? Man atrodo, kad viskas prasideda tikriausiai, samba dalyvis skambės, bet tai būtų nuo šeimos. Tai jau nuo mažens kažkaip mama vis laik vesdavo į spektaklius, aš aišku nesipriešindavau, man patikdavo jau tada. Ir šiaip dėl ko dar susidomėjau, tai man kaip vaikui visada atrodo užkuis, tai kažkokia magiška, mistiška vieta. Ir nu, tikriausiai daugumai turbūt. Ir vat, nuo šito gal tai susidomėjau, tada kaip tie spektakliai, kaip čia aktorius, lyg realus žmogus, bet jis atlieka vaidmenį, kaip čia, man atrodo, nuo šito man pradėjo kažkoks susidomėjimas. O šiaip nepanašau klausimą dabar jau. Na, tu jį pakankamai atsakėjai, supratau. Ačiū tau, Rasa. O dabar tu, Fausta, vat, jeigu reikėtų tais pačiais žodžiais, kaip, kodėl tu patraukiai šituo keliu savo narystę teatre ir būtent teatro ambasadorių akademiją? Tai labai pritarčiau Rasai, kad viskas prasidėjo nuo šeimos. Mano mama mokykloje irgi turi teatro studiją, organizuoja įvairius renginius, tai nuo mažmės buvau scenai. Ir man tai labai patiko, tai įaugo į mano kraujį ir nenorėjau to pamest, tai lankiau stovyklą, trečius metus iš eilės važiuoju į stovyklą, Vytauto Kernagio fondo sceninio meistriškumo stovykla, ir ten gavau dar didesnės motyvacijos, toliau ateitį siekti teatru, ir labai, labai džiaugiuosi tuo. Ir irgi pamačiau pranešimą Facebook'o teatro Facebook'e, ir bandžiau jau ir pernai, bet pernai nepavyko, tai nepasidaviau ir šiemet vat, įstojau, tai labai džiaugiuosi. Ačiū labai už atsakymus. Dabar toksai klausimas toliau einam. Gerai? Jūs abi paminėjote, ypač Rasa akcentavo tokį dalyką, kad liktai noras pamatyti tą teatrą, na, teatro tą kitą pusę, tokią, kaip čia pasakyti, slaptą tokią, kas vidų. Kaip vidų, ir būtent kaip atrodo tas visas gal kūrybinis procesas arba tas visas mechanizmas būtent iš kitos pusės. Kokie savotiški teatro užkulisiai. Tai Rasa ir Fausta, būtent kaip jums teatras pasirodė įžengus savotiškai iš pro tarnybinį įėjimą į teatrą? Ką jūs atradote, Rasa? Tai atrodo, o ne, tai labai labai daug viską.
kai jau bandžiau pretenduoti į ambasadorių akademiją, tai ten buvo surašytos tos veiklos visos, nes teatre atrodo, kad galbūt yra režisierius ir yra aktoriai. Bet dėja, ten yra pilna dar žmonių, kurie prisideda, kad spektaklis įvyktų, kad pardavimai bilietų gautųsi, pavyktų viskas. Tai labai viską daug ir kadangi pasilikau antrus metus, tai tikrai matosi, kad man labai labai patinka teatras, teatras tikrai labai labai myli jį. Nežinau, aišku, manau, prisideda ir žmonės, manau, tenai, apatė aplinka, tokia jauki ir veiklos labai įvairios ir dėlio tokios prie meno, o kas man labai labai patinka. Aišku, o kaip tau Fausta pasirodė teatras? Aš du kartus jau buvau teatro ekskursijoje po užkulisius ir kiekvieną kartą einant po tas įvairias patalpas, po kurias vaikšto aktoriai, darbuotojai, kiekvieną kartą atrandi vis kažką naujo sužinai ir pamatai ir darosi vis įdomiau ir smalsiau, ką dar gali išvystenais, ką dar gali sužinot, tai labai ta kita pusė įdomi, ką patiria tie, kurie tenais jau ne vienerius metus vaikščia tais pačiais koridoriais. Mm-hmm, taip. Na, mūsų teatras yra ypatingas, nebereiko jisai būtent švenčia 100 metų jubiliejaus sukaktį ir tai pirmas profesionalus teatras Lietuvoje ir jo istorija yra įspūdinga. Tai manau, kad tos sienos turi apie ką pasakyti, ką pasakyti mūsų būtent ir lankytojams šitokių, kaip tu minėjai, Fausta, ekskursijų. O dabar jūs, tarkim, toks keistas klausimas, bet Rasa, bet jeigu dabar, tarkim, atplėšėt voką, gaunate netikėtą voką į namus, pašto dėžutį randat, atplėšėt ir ten yra laiškas jums iš teatro. Ir jums siūlo kažkokį tai įdomų darbą. Kokį norėtumėt, vat kas ten turėtų būti parašyta? Kokiai pozicijai jūs norėtumėt būti teatre? Būtent teatre. Tiesiog pasiūlymas jums dirbti teatre. Ir tai klausimas, bet ką tikėtumėt ten rasti? Pirmoji vietai norėčiau režisierę šiaip. Būti, nes man labai patinka, bet man patinka labai to kūrybinė pusė. Aktorių gal iš tikrųjų nenorėčiau, iš tikrųjų. Nemanau, kad tikčiau. Režisūra man labai patinka, iš tikrųjų. O jeigu taip jau antroji vietoj, tai šiaip man labai patinka ta visa veikla, vat ambasadorių, ta edukacinė. Čia gal dar vėliau kalbėsim, kad festivalą metu irgi, netgi teatrą. Tai edukacinė visa ta veikla labai patinka bendravimas ten ir su savanoriais, ir su kitais ambasadoriais. Tokios dar bendravimo tokios. Aš dabar tik tai užbėgsiu šiek tiek dar, dar paklausiu tokį klausimą, kad nepabėgtų man. Mes labai šiandien minim būtent tą žodį Teatro ambasadorių akademija. Gali man šiek tiek Rasa pasakyti detaliau, kas tai yra? Ir na, visą tą struktūrą, veiklą, nes tu šiek tiek ko dabar paminėjai, bet jeigu taip, ką jūs veikite Teatro ambasadorių akademijai? Pagrindinis ambasadorių tikslas yra plėsti teatro žinę jaunimo tarpe, dalintis socialinėse medijose, būtent apie teatrą. Manau, pagrindinė to tokia misija yra. Būtent pritraukti jaunimą būtent į teatrą. Nes, kaip žinia, jaunimas šiek tiek labiau gal renkasi filmus, kiną šiek tiek labiau daugiau negu teatrą. Aišku. Supratau, dėkui, Rasa. O Fausta, dabar Rasa paminėjo vieną dalyką ir aš tą jos paskutinio sakinio siūlą pagavau ir tau perduosiu toliau.
jaunimas, sako, renkasi kiną, eina į kiną ir panašiai, tokius šou gal renginius, koncertus, ir teatras, kaip tu manai, teatras ar yra pakankamai populiarus jaunimo tarpe ar ne? O jei ne, ką reikėtų padaryti, kad jisai taptų populiaresnis, kaip atvesti tą jauną žiūrovą į teatrą? Manau, didžioji dalis jaunimo galbūt renkasi kiną vien dėl to, nes teatre nėra viskas taip tiesiai šviesiai pateikta ir turi pats žmogus ir į tą savo vaizduotę jungti ir o kine viskas taip vaizdiškai pateikta, visa ta meninė pateiktis, manau, nežinau, gal švietimas ir apsiskaitimas žmonių labiau mylinčių knygas ir labiau atveda į teatrą, kurie meną myli ir, ir domisi tiesiog menu. Aš manau, kad jūs šiandien vieną taip pat tokį smagų dalyką paminėjote, būtent, kad teatro ta, toks daigas atsiranda jau jūsų šeimose. Ar ne? Kad yra tėveliai, Rasos, ten, tai yra Faustos mama, taip pat labai domisi teatru, ten renginius veda. Manau, kad jeigu nuo mažen šeimoje yra, kaip pasakyti, pomėgiuose ir laisvalaikio tose dalykuose įtrauktas teatras, teatro veikla, eiti žiūrėti spektaklius, gal po to aptarti, aišku, kaip augat jūs, bet manau, kad nuo mažens reikia prie to po truputį, na, ne, tai kaip pasakyti, pratinti gal jauną žmogų. Tada nebus tas teatras toksai, nežinau, kaip nežinomas kažkoks tai pastatas ir nežinoma kažkokia veikla. Ir be abejo, gal aš norėčiau tau pritarti taip pat tuo, kad tu minėjai, kad kine yra tokių gal daugiau šou elementų ir tie filmai gal netoks, kaip pasakyti, gilus turinys, labiau paprasčiau suvokimas ir taip toliau. Bet aš norėčiau pasakyti, kad teatras taip pat šiek tiek domisi jaunimo dalykais ir ypač, tarkim, kūriniais, kurie įtraukti į bendrasias programas, kaip, tarkim, Škėmos balta drobulė yra, ne, ir, arba tas pats Hamletas, ir praeitį man tekdavo matyti, kaip Dostojevskio Nusikaltimas ir bausmė, didžiulis amplūdis jaunų žmonių, kurie ateina pasižiūrėti. Aišku, kartais žinau, kad mokytojos vilioja pažymiai, sako, nueikite, pažiūrėkite spektaklį, ir paskui mes pasišnekėsime, bet man atrodo, kad tai taip pat puikus dalykas supažindinti jauną žmogų su klasikiniais kūriniais ir, žinot, kai tu žiūri ir dar girdi, turi vaizdą ir garsą ir kitas išraiškos priemonės, o teatre jų labai daug yra, tai man atrodo, kad tai lieka ilgam žmogaus atmintyje ir pasąmoniai karts nuo karto duoda kažkokią žinutę apie save. Ką jūs manote apie šitokius, na, tos literatūrinius kūrinius, kurie gimsta teatre? Turėjot kažkokį pasimatymą su tokiu kūriniu? Aš manau, kad esate matę jau spektaklį nemažai mūsų teatre. Aš dabar prieš karantiną šį antrąją bangą, kaip tik buvau iš Škėmos baltoj drobulėj, tai nu, man iš tikrųjų labai įdomu, kai paskaitai kūrinį ir dar pamatyti, kaip jį padaro režisierius, kaip vat, vaizdu, kaip jis įsivaizduoja. Ir aš manau, kad taip, tai tikrai pritraukia, kai kur dalį jaunimą tikrai pritraukia, nes vis tiek turi žmogui kažkas parodyti tą teatrą, ar tai šeima, arba kažkas, manau, turi nusivesti jį, nežinau, ar draugė, ar šeima, ar mokytoja, ir tik taip tai, manau, jį gali atrasti. Ačiū tau, kaip tau, manai, Fausta. Pas mūsų mokykloje yra irgi tas pats, kad perskaitom kūrinį, išanalizuojam mokyklą pagal švietimo sistemą ir paskui su klase visą einam į spektaklį, tai iš tikrųjų labai įdomu ir ar filmą, ar spektaklį pamatyti išanalizavus kūrinį mokykloje, bet šiemet turėjom ateiti į Hamletą, bet nespėjom su klase, tai labai gaila, aišku, žiūrėjom filmą, bet dar yra kitas dalykas, irgi pas mūsų mokykloje yra galimas savanoriavimas nacionaliniam kūno dramos teatre, tai
labai šiaip paklauso yra ir labai džiaugiuosi, nes vietų retai, kada būna laisvų tenais užsirašyti, tai kas pirmesnis, tas gudresnis. Ir į spektaklius vaikštom ir tikrai ir mano klasio, kur draugų eina, tai labai to džiaugiuosi, nes mums gyvenimui įdomu. Aišku. O norėjau paklausti, tarkim, jūs minėjote apie savo praeitį, kad būtent tėveliai, kaip sakiau, tą daigą teatro lyg tai užaugino pas jos viduje. Ar atsimenat savo pirmą apsilankymą teatre? Koks buvo įspūdis? Aš tai taip atsimenu, aš papasakos. Aš puikiai atsimenu. Aha, prašau. Tai gal jūs galite pradėti? Aš atsimenu, oi kokia gudra, kaip permetė stafetę. Gerai, trumpai. Mano buvo pirmas susitikimas su teatru, tai Vilniaus operos ir baleto teatras. Ir mes su klase važiavome žiūrėti vaikiško baleto spektaklio Pelenę. Ir žinot, man kažkaip atsimenu, kad įspūdis buvo nekoks. Na, aš iš karto į tokį keistą žanrą jį buvau įmestas. Ir, na, žiūrėti, tą klasikinis dar baletas buvo. Vyrukai mergaitė sutriko, ten šoka. Ir man kažkaip truko ir gal teksto, bet man pasirodė nuobodu. Bet man tai ilgam išsiliko ir galiu pasakyti, man kažkaip tai labiausiai strigo tai kelionė. Kelionė, išvažiavimas, pabuvimas su klase, draugais, kažkokioje neformalioje aplinkoje. Tas teatras, man, žinau, aišku, ten buvo įspūdingos dekoracijos, scenovaizdis, šviesos, scena didžiulė. Buvo tokių, kaip pasakyti, ir gerų dalykų, kas mane sužavėjo. Ir aišku, tai istorija, tai be abejo, aš kitaip visai pamačiau, negu kad vaikas iki tol žinojau. Ir, sakau, man buvo tas visas, tokia ekskursija, žinot, įvykis, nuotykis. Toks prisiminimas. Aišku, ir dar iš Lėlių teatro turiu, bet va, šitas tai buvo toks grandiozinis man. Taip, klausau tavęs. Man atrodo, kad tas pats pasiruošimas į teatrą labai, labai daug net ką ir sutikė. Ko kine galbūt to neturi, tarkim, į teatrą vyksta tas pasiruošimas, tas vakaras. Jau ten žmonės jau iš suknelės savo kostimus ruošiasi, kvepalai visokį įvairiausiai. Man atrodo, tai labai, labai daug duoda teatrui, nes tai yra kažkoks ritualas atliekamas. Ir man jis labai, labai, labai patinka. O kalbant apie pirmąjį spektaklį, tai mano buvo Kiškis pabėgėlis, atrodo taip vadinasi spektaklis, irgi vaikiškas. Taip, vaikus spektaklis. Tai va, mano pirmasis buvo toksai. Bet čia jau tu pakankamai, prieš kiek čia metų buvo, jisai senokai eina, aišku. Tai tu, o tu dabar esi, matai kažkada gal vėl visai nesiniai Kiškį pabėgėlį, ar matai antrą kartą? Nežiūrėjai? Nežinau, kad jau net neprisimenu apie ką, tikriausiai apie Kiškį, bet nežinau. Ne, aš tik tai noriu pasakyti, kad jeigu tai, po kiek laiko nuėjini vėl į tą patį spektaklį, tai įdomus dalykas, kad tu visai kažkaip kitom akim pradedi jį žiūrėti. Man taip pat buvo toks pavyzdys, kad aš vieną kartą nuėjau į Labos Lapę ir vienas tiesiog pasižiūrėjau, o kitą kartą nuėjau su savo dukra. Ir po kiek po metų ir dar kažkiek daugiau net. Ir man visai kitaip tas spektaklis atsidarė. Visai kitaip aš jį pamačiau kitom spalvom. Aišku, labai inspiravo mane ir dukra, kuri reagavo į tam tikrus dalykus, kurių gal aš neatkreipiau į kurios dėmesį. Tai buvo labai taip pat toks įdomus pasimatymas su spektakliu antrą kartą. Tai vat spektakliai, kai kurius spektaklius verta pasižiūrėti ir antrą kartą, gal net trečią kartą, nes tu visai kitaip išgirsi. Ir galų gale aktoriai, jie kai vaidina, ir po metų ar dviejų metų, tai na, pas jos taip pat atsiranda kitokių tonų, kitokių spalvų. O Fausta, koks tavo buvo susitikimas su teatru? Aš iš tikrųjų pačio pirmo susitikimo su teatru nelabai prisimenu, tik žinau, kad buvo tie kažkurie vaikiški spektakliai, paskui kaip ir buvo kažkokia pauzė mano gyvenime su teatru. Ir po tos pauzės jau pradėjau eiti į
rimtesnius spektaklius, tai atsimenu, vienas pirmųjų buvo Gentis pagal aukštųjų šeimų tyrimą. Ir man tada padarė didelį įspūdį, kad kiek čia daug teksto išmoko, ten visokia scenografija, ten muzika, ten ir va šit, nu, visai kitus dalykus kreipiau dėmesį tada. Labai Gentis labai vizualus spektaklis, labai vien ta rožių spalva užbūrinti toj juodoje dėžutėje scenas, ar ne? Labai, ar dabar toksai klausimas, ar teko kada nors įsliūkinti į salę ir stebėti repeticijas? Iš tikrųjų, aš repeticiją gal tikriausiai dar net neteko, bet nebent tokia dalykai kaip peržiūros, tokia sakyguna, tai labai kažkaip ir vėl kitam akim žiūri, kai atsakau, jau nebėra to ritualo, dar nėra tų kvepalų, nėra tų štuknelių viskas, tai vėl jau kitaip žiūri. Ir bet man bet tas ta virtinė visoje kažkaip labai labai įdomi, labai atrodo. Aišku, tu dar vis tiek, tai peržiūros, tai yra tas metas, kada labai aktoriai, tie, kurie vaidina, labai dar, kaip pasakyti, toksai būna nemažas jauduliukas apėmęs, nes na, tas kūdikis turi ką tik tai gimti, tai jau gimti. Ir tas peržiūrų, teatrinių peržiūrų žiūrovas yra toksai pirmas pasibandymas ir išėjimas jau į tokią na, minimalistinė publika, taip galima sakyti, savo ratą išnešė. Tai jo, labai. Tai aš noriu pasakyti, kad o Fausto, tau teko, tik tai nuo rugsėjo, kaip suprantu, esi mūsų tarpe. Jo, aš tik tai nuo rugsėjo pradėjau, tai man dar neteko, bet girdėjau, galbūt teks dar, jeigu grįšim į teatrą. Tai gaunasi, kad teatro ambasadorių akademijos, kaip pasakyti, tie žmogeliukai, jie gali kur kas anksčiau pamatyti spektaklius, apie kurios gali paskleisti pasaulio žinią. Ir tai yra toksai taip pat jauduliukas fainas, nes tu liktai tas teatro bendruomenės noriu tampi ir žiūri slapta dar tokį, kaip pasakyti, rytoj bus premjera, bet tu jau žiūri vieną ar dviem dienom anksčiau. Tai yra fainas dalykas. Taip, tikrai taip. Jisai mums, aktoriams, labai, labai svarbu toks palaikymas. Ir iš tikrųjų, mes kaip būnam scenoje tuo metu, tai nežinau, bent aš kiek metų esu titrais, tiek tas jaudulys būna ir kartais su juo reikia pakovoti, kad jis nepaimtų viršaus, nes mes tokie esam žmogeliukai ir taip toliau. O dabar dar toks klausimas būtų, ką padaryti, koks santykis jauno žmogaus su teatru? Jūs eidamos, ko tikėjotės iš teatro? Ir ar atrandate savo kažkokius tai atsakymus, ar teatras iškelia kažkokius tai klausimus, kur jūs išgirstate ir atsakymus ir galvojate, va, visada aš tai ieškojau ir aš turiu atsakymą. Ar jūs kažkaip tai jums padeda teatras? Man tai teatras galbūt iššaukia tokį, kad pagaliau gal manau, kad supratau, kur mano galbūt yra vieta šiam pasaulyje, kad su menais noriu sieti gyvenimą, bent jau atkal kas, kiek galvoju, nes esu dabar dirbti klasį, tai galvoju tikrai labai apie menus ir labai labai užkabina pats, čia tas didžiausias tikriausiai, bet po kiekvieno spektaklio išeini su kažkuo, vat man tas labai patinka. Kad po kiekvieno spektaklio tu išeini ir net kartais aš net sako, kartais ten ar mama ten kažkas, nu tai pakalbam, padiskutuojame, tai o aš net apšalus, jis tokia sėdžia, nu nežinau, per daug dabar minčių, reiks susidėliot, ką tik pamačiau ir va tokia būna emocija. Tai kad, tai va tiek. Aišku, o kaip tu Fausta manai? Kiekvienas spektaklis ar kiekvienas apsilankymas teatre kažko pamoko ir tokios patirties įgauni ir kitokio gal požiūrio į gyvenimą po kiekvieno spektaklio gali tam tikrų aspektų išsinešti. Tai aš irgi taip pat planuoju ateitį su menais. Tai
man kiekvienas spektaklis, vat, sužinau, kad vat, dar šitaip įmanoma, dar šitaip galima, ugda tą patį kūrybiškumą, kiek idėjų pasisemti galima iš kiekvienos ir scenografijos, ir aktoriaus, ir tie spektakliai, nu, tokios nematomos galbūt patirties įgauni. Ačiū labai. Rasa vieną tokį dalyką paminėjo ir tu, Fausto, šiek tiek ir labai smagus dalykas, kai tu teatre kažką tai tokio, na, pamatai įspūdingą spektaklį ir po to norisi tylėti. Mhm. Tylėti ir va ta būsena. Ir į toj būsenai smagu net burti. Kad man yra taip tekę ne vieną kartą, kai net vieną kartą po spektaklį išėjau Laisvės alėją atsimenu. Ir man norėjosi bėgti, šokti į orą. Tokį kažkokį pakilėtumą davė, tokį vidinius sparnus įgavo. Tai ar jums yra va tai buvę, kad toks savotiškas vidinis katarsis yra buvę? Toks, na, kaip sakyt, džiugesys gal net, toks, kad tau kažkas duoda tokią inspiraciją ir norisi kažką kurt, lėk, daryt. Atrodo, kad tau, na, kažkas tai dar davė jėgos tokios vidinės. Ar toks jausmas buvo kažkada taip pasižiūrėjus spektaklį? Ar čia gal su manim yra kažkokios problemos? Ne, man atrodo, nėra su jums problemų, nes man tai realiai po kiekvieną spektaklį tai būna kažkokie prisikrauni lyg jėgų, naujų idėjų apie kažką, kad tu anksčiau gal nesusimastydavai kažkokia tema, kokia paliesta buvo tokį spektaklį. Tai man tai iš tikrųjų netgi po kiekvieną, sakyčiau, taip yra. Kad kažkokių naujų tokių įžvalgų susimastai tiesiog. Tokie atradimai savotiški. Kažką tai, lyg tai kažkas, na, savotiškai akis pravalė ir tu visai kitai pradedi žiūrėti tam tikrus dalykus. Aš bandau net surėt kažkokį dabar mintises aplankalą, bandau šiandien kad žiūrėti savo spektaklį žiūrėti. Ar man kažkurios spektaklis nepatiko ir iš kurio nieko negalėjau išsinešti, tai nei vieno nebuvo, dabar galvoju. Ne, taip, o kaip tau, Fausta, buvo toksai pasimatymas teatro? Tai aš irgi va, dabar galvau, ar buvo po kurio kažkokio tokio keistesnio jausmo nejautėjai. Tai dabar irgi bandau prisiminti, bet ne, man net buvę yra, kad verkt norisi ir tu nežinai, atrodo, kas su tavo ir galva darosi ir su tavo kūnu darosi ir nežinai, ką daryti toliau ir kažkaip tiesiog būt su savim norisi tiesiog ir vat, patylėti, nes atrodo, ką bedarysi, nepadės. Atrodo, viskas išsakyta. Jo, man atrodo, kad kartais, jeigu, tarkim, tas, kaip pasakyti, tas kontaktas įvyksta, tai tas teatras savotiškai viduje sudėlioja tam tikrus dalykus į lentynas ir tokio padaro tvarkingą sumaištį. Ir tu išeini toksai vis, skrusdėliukai, kai sako, kūnų bėgioja. Tai va, tas jausmas yra man labai žavingas ir į teatrą iš tiesų verta eiti. Ir Fausta labai taip pat vieną dalyką užčiopė ir aš jau nemažai laiko dirbu taip pat su jaunimu, turiu teatro studiją savo su Kubas. Ir mes taip dalyvaujam įvairiose festivaliuose, aišku, juose kartais vaidina profesionalai, bet dažniausiai tai bendramžiai, mėgėjai, vaikai, jaunuoliai. Ir aš kažkaip taip pat vaikams sakau, kad na, nėra blogo spektaklio. Kad ir gal silpnas spektaklis, bet taip pat iš jo galiu pasisemti gerų patirčių, gerų idėjų, geros kažkokios tai emocijos. Ir man atrodo, ypač kai jaunas žmogus eina į sceną, tai yra labai didelis laimėjimas. Tai, tarkim, jeigu ar jūs sutiktumėte dalyvauti kažkokiam projekte teatro, kur reikėtų jums žengti į sceną? Matote save, va, tarkim, nebijotumėt, nes vienas dalykas žiūrėti toj tamsoj iš salės, o kitas dalykas peržengti per tą rampą ir išeiti į sceną. Tai
kaip jūs ar išdrįstumėt ateityje? Na, sakot, norit sudėlioti savo ateitį ir kad tam būtų susijusi su menu. Ir likti kažkaip prasą užsiminę apie, kad norėtų būti režisija. Ir, bet, vat, tai domina mane labai. Domina. Aišku, manau, kad tai yra labai daug paslapčių, bet, bet ar pasiryštumėte, turbūt matėte teatro mokyklėlės, mano teatras spektaklius su profesionaliais aktoriais, kaip Andersono gatvė, arba Strida, arba Liūdnas dievas, kur jauni žmonės išeina į scenariją, vaidina kaip lygiaverčiai aktoriai. Ir na, tas tokia sintezė labai gražima, atrodo, yra. Ir aišku, tai nėra mažas kelias, tai yra sudėtingas procesas, kada reikia, kaip pasakyti, repetuoti, išeiti, pasiruošti. Bet jauni žmonės dažnai, kai išeina į sceną, kartais tas drąsumas dingsta. Vat tas pasimatymas toksai su žiūrovu yra, kaip pasakyti, pilnas paslapčių. Tai ar jūs išdrįstumėt žengti į sceną ir iš salės, tai yra iš scenos pabilti žiūrovą? Iš tikrųjų, man dabar tokia buvo patirtis, vat praeitais metais. Tai teatras, vat būtent bendradarbiavo su Kaunas 2022 projektu. Ir dirbom su tokiu projektu, būtent kuris susijęs su antru pasauliniu karu. Ėmėm interviu žmonių, kurie išgyvenę vis dar gyvi, pasakė savo istorijas, būtent apie antrą pasaulinį karą. Ir dirbom su režisierium, Roku Bertuliu, aktorium režisierium. Ir jo būtent mes galvojom, kad kai mes šitą projektą baigsim, sako, tautai bus pristatymas. Ir mes visi galvojom, kad na, kažkur pajungsim skaidres, pašnekėsim, kažką pasakysim. Ir jis sugalvojo tokį kaip spektaklį, tokį vaidinimą. Tai vaidinom ne scenai, vaidinom tarp žmonių, nežinau, kaip čia dabar išsireikšti. Tai būtent ir teko kiekvienam porolę, kiekvienam turėjom savo žodžius, turėjom savo vaidmenį. Ir būtent su tuo ar buvo susijęs mūsų tas vat, ir projektas, ir teatras. Ir būtent tai buvo toks mano pirmas kaip ir vaidmuo. Tai buvo labai šiaip tikrai baisu. Buvo tai transliuojama iš tikrųjų, reikėjo dar su mikrofonais tai išmokti dirbti. Tai, bet labai labai įdomu, bet labai baisu. Aš žinau šitą projektą, girdėjau apie jį ir netgi su Roku mes esame kalbėję apie jį ir aš žinau, kad ten režisierius liktai iš kur ten iš užsienio, iš Kopenhagos ar kažkur tai taip pat online su jumis bendravo. Tai taip pat tokia patirtis buvo, ar taip, teko taip su juo susitikti? Su juo pačiu, man atrodo, dar neturėjom, bet mes turėtumėm turėti. Dėl karantino mes iš tikrųjų dar turėjom sausio mėnesį dar vieną spektaklį kaip ir turėti. Bet dabar vėl viskas keičiasi į tą virtualų online tą erdvę visą, į ekranus, tai tikriausiai kursim kažkokį gal kaip filmą, būtent tą tematiką. Tai manau, kad dar turėsim, mes dar tikrai nesam užžiūrėti juo visų bendravimų, vis dar vyksta visokios ir konferencijos ir labai tikrai labai smagu tenai. Ir pats režisierius labai fainas visok darbas. Ir tie svarbu realiai, kas pats pirmas vaidmuo, manau, dar labai priklauso ir nuo to, kas tave ruošia jam. Jeigu tavo santykis su juo yra labai geras, šiltas, tai tavo tas vaidmuo toks, tai kažkaip ne viskas taip sklandžiau, tiesiog praeina, žinai, kad turi ramstis šalia žmogų, kažkaip labai viskas taip gražiai praėjo iš tikrųjų. Prisijaukini, nėra įtampos, nėra konfliktų. Mhm. Ir, taip bandra. Aišku, kad... Mhm. Baisu eiti tą sceną, be abejo, kad būtent ta įtampa tenai yra, bet su tuo žmogum, su kuriuo tau reikia dirbti, tarkim, ir jis turi mumis pasitikėti, kad mes čia suvaidinsim viską gerai pasakysim, tai va tas, va, tai šis tikrai labai turim, kad nebūtų įtampos, nebūtų nieko labai ten. Aš žinau, kad jūs tai darėte, man atrodo, šį rudenį, nu, dabar buvo ruduo, ne? Tai reiškia, tu jau buvai Teatro ambasadorio akademijos.
Taip. Tai klausimas toksai būtų, ar tau padėjo kažkokia patirtis, na, kad tu prieš tai buvai teatre, lankėjai, matėjai tą aplinką, ar tau šiek tiek kažkuo tai pagelbėjo šitas dalykas, būtent kuriant vaidmenį, renkant tą medžiagą ir dalyvaujant spektaklyje visam? Manau, kad padėjo tos būtent veiklos, kurios buvo ambasadorio akademijoje. Buvo visokių tokių veiklų, kurios, na, šiaip dabar, vat, jeigu žmogus norėtų rasti, aš manau, kad jų nebūtų. Tarkim, nu, tokie paprasti gal dalykai, kaip ten, nežinau, kūrybinis rašymas, arba turėjom lik improvizacijų, kažkokias tokias judesio, tokias dirbtuvės. Ir šiaip tokių visokių vat, dirbtuvių, veiklų, kurios manau, kad padėjo. Nu, kad pablogino, tai tikrai nepablogino. Supratau, ačiū tau. Na, Fausta, mes čia labai daug kalbėjom su Rasa, bet dabar tau estafetę perduodu. Tai į sceną, manau, tikrai išdrįšiau, nes gal kokius 7 ar 6 metus dainavau su grupe ir irgi važinėdavom po įvairius miestus ir koncertus, tai tenais bene daugiausiai patirties turbūt įgavau iš vaikystės ir tos drąsos, kad nuo mažumės buvau taip įstumta. Aišku, savo noriu. Tada mokykla įvairūs renginiai, tada stovykla prasidėjo ir stovykloj, kadangi pagal savo amžiaus grupę dalyvau 3 pamainoj 3 metus, tai gale stovyklos mes rengėm purpurinę vakarą Anykščiuose renginio kaip ir vieną iš dalių ir per tą visą savaitę stovykloj mes suorganizuojam koncertą, savo dainas sukuriam ir tenais susirinkusiam žmonėm miesto aikštėj koncertą patikėm, tai priklauso, manau, irgi nuo žmonių su kuo tai į sceną, koks jūsų ryšys yra ir tas pasiruošimas, kiek užtikrinti esat ir nu, jeigu iš kelių kartų tenais nepasiseks, tai manau ir atbaido žmonės bandyti toliau ir nebijot, tai tiek ir reikia nebijot klyst. Va, laukiu šito teksto, žinok. Aš galvoju, kada tu jį pasakysi. Ir pasakėjai, tu labai gerą tekstą pasakėjai, nebijok klyst. Aš taip pat su tuo susiduriu su jaunimu, kai jie bijo reikšti savo mintis, bijo improvizuoti, bijo kurti. Ir matau jų veiduose tokį dalyką, kad jie taip, nepasitikėjimo, bet nepasitikėjimo savimi ir aš galvoju, iš kur va šitas nepasitikėjimas ateina, nes lyg tai pats kaip žmogus, kuri ir mokytas, ir pedagogas turi tokią pakankamai saugią aplinkoje, kurioje jaustųsi jaunas žmogus pakankamai laisvai ir drąsiai. Tai va, iš kur kaip jūs manote ateina ta toksai, na, užspaudimas ir va, kaip sakau, toks yra riešutas, žinote, su kietu kevalu ir žinai, kad ten viduje yra skanėstas ir tai toliau žavingas pasaulis, bet va tas kevalas, kas tai yra? Ir aš manau, šiomis dienomis didelė įtaka daro kitų nuomonė, ką apie mane pagalvos, o jeigu tenais kažką kvailą pasakysiu, tai gal tenais nedraugau su manim. Taip pat didelė įtaka dar socialiniai tinklai turi, tenais matai geriau už tave šokančius, grojančius, galvojančius, daugiau pasiekusius tavo amžiaus jaunesnius. Ir tai gal aš čia nieko nevertas tada, ar gal jau per vėlų kažką mokintis ir tą manau nuomonę ir tavo tą nepasitikėjimą. Supratau, sukuria. Manau, kad tu taip pat labai verta įsiklausyti tavo žodžius, Fausta, nes iš ties, man atrodo, kad mes turim tokių šiandien, kaip pasakyti, tokių dievukų savotiškų ir influencerių ir kitų tokių madistų, kurie liktai nuomonės
kaip ten, kūrėjai, ne, formuotojai, nu, labai įdomiai skamba tie dalykai man iki šiol. Ir aš galvoju, kad, kad būtent jaunas žmogus, jisai pamiršta save, save kaip asmenybė, savo individualumą. Ir aš iš tikrųjų, mes dabar pradėjom tokį, tai mane tokia trumpa estafetė, sprinterio bėgimą, būtent apie tą žodį, nebijo klyst, tą frazę, ne? Tai man atrodo, kad jaunas žmogus turi klysti, jis turi ieškoti savęs, jis turi ieškoti savo kelionės pradžios. Tas žingsnis kartais būna gal ir klaida, bet ant ties antrų, trečių žingsnių gal ta, tas jau žengimas bus daug stipresnis ir tu labiau pasitikėsi savimi. Tai taip už. Tai vat Rasa, kaip pasakė, taip pat, kad bijojo, bet įžengė į sceną. Tai man atrodo, kad tie dalykai kartais yra neišmatuojami, kaip ir tavo Fausto patirtis, kad tu važiuoji į stovyklą, dalyvauji joje, tave supo žmonės, kurie, kuriais tu gali pasitikėti, ne? Ir gal pasitikė, nežinai, kad na, jie priima tave, kokia tu esi. Taip. Ne, nenori tavęs pakeisti, nenori kažką tai nulaužti, ar ne, nekišti į kažkokius tai rėmus ir, ir taip ir panašiai. Tai man atrodo, kad tokios patirtys yra beprotiškai svarbios jums. Ir nauda, kokią jūs gaunate, nei, nei žodžiais, nei kažkokiais kitais ten prietaisiais neišmatuojam. Gal jūs... Prašau. Aš kitai, kad tas vat, suklydimas, klysti, tai atrodo tokia visada yra juk neigiamas toks žodis, kad ko suklydau, nusuklydau, nu va. Ir toks tai atrodo neigiama tokia pusė, bet iš tikrųjų, tai jeigu tu suklysti, tai tu kaip tik įgauni žymiai daugiau ir išmoksti. Ir dažnai tai, yra, tai turėtų būti teigiamas žodis, kad va suklydau, tai reikia dar kažką naujo išmokai. Dabar man įdomu, aš visada taip galvojau, bet vieną tokį dalyką dabar tai yra pasakysiu jums, bet aš gal klystu, bet klysti gerai, kaip pagal mane. Tai ar neuždeda šito tokio štampuko mokyklos? Tengi viskas yra vertinama pažymiais. Jeigu aš kažką pasakau netinkamo, mane ne tik tai, kad gal apjuoks mano draugai, nu, aišku, tas draugai gal neapjuoktų, bet, bet bendramžiai klasiokai, o gal ir mokytojai rašo, įraitydama kažkokį tai neigiamą pažymį, siunčia žinutę jaunam žmogui, kad tu daugiau nebandyk taip daryti. Ir žmogus užsidaro savyje, jisai, na, labai, kartais jums yra buvę tai, kad jūs kažką galvojate, užsispaudę, žinote gal atsakymą, ir kitas pasako ir būna gerai, ir gauna gerą pažymį, ir viduigai savo galvoja, aš taip pat, lygiai taip pat maniau, kodėl aš neišdrįsau, kodėl aš neišdrįsau tai pasakyti. Tai va, man atrodo, kad gal teatras ir scena, ar tai dainavimas, ar kažkokia tai teatrinė veikla labai daug suteikia žmogui jaunam tų tokių atsiskleidimo galimybių. Ir, ir iš ties, aišku, nėra paprasta, kai jūs esate suaugę 17, 16 metų, 18 metų jaunuolio tokie brandus yra ir galvoju, ką tu čia, na, kaip tu, ką tu gali jam duoti, kokią suteikti, suteikti naują viltį, kaip, kaip gal save iš kitos pusės pamatyti. Tai vat, ar teatras iš tikrųjų toks yra, vat, na, kaip pasakyti, patrauklus jaunam žmogui, kad jis gali vat, taip save savotiškai gal atidaryti, kaip jūs manot? Nu, jau jūs, aišku, taip pasakyti, aš tik tai vėl... Aš iš tikrųjų... Aha, prašau, Rasi. Aš iš tikrųjų pritariu, kad gali atidaryti labai daug, va dėl ko gal žmonės ir gali visi traukti tą meną į, į, tą, į tą teatrą, tarkim. Man labai gerai yra labai įstrigęs tas dalykas, kai dalyvavau irgi Nerki teatro festivalyje, būtent, bet irgi, irgi buvau ambasadorė, terminatai, ir buvo dirbtuvės, režisūros su Agne Sunklodaitė. Ir mes kažkaip ten, turėjom ten visokių užduočių, ką mes turėjom padaryti, ir mes kažkaip taip, o tai čia mes galim ten ant sienos lipinti kažką, o mes čia galim solelį perstatyti,
jinai sako, teatre viskas galima, sako, lipink savo kur nori, sako, nieko nesugadins, sako, tik pridėsti, va, sako, va, čia menas yra, va, nesugadins niekaip. Tai man atrodo, kad mokykloje visiškai tai yra priešingai. Ir nekalbu būtinai, kad dabar čia reikia mokyklos sienas ir papaišyti, va, čia bus menas, nes, nu, tai taip, tai inventorius aš kenkiu. Bet kalbu apie tą, kad kūrimo to visą pusę, nu, teatre vis tiek viskas taip atrodo, bent jau mūsų akimis, tai yra tokia laisvė, tai daryti tai, ką tu nori. Ir tai, ką padarysi, tai vis tiek yra nuteigiama. Tai viskas atrodo gerai. Tu, kad ir suklysi, tai bus teigiama. O mokykloje tu jau iš karto gauni, kaip jūs sakėt, štampą, pažymį savo. Nu, taip, aš tikrai sutinku. Kaip tau atrodo, Fausta? Dar apie tos pažymius, tai kaip čia pasakyti, mokykloje realiai viskas vertinama pažymiais ir mažiau žiūrima kaip tavo kaip asmenybė, bet kaip tu mokaisi. O mene nu, nėra pagal vertinimo kažkokius labai didelius kriterijus, kaip, koks tu esi ir kaip tu save nori pateikti ir koks tu esi kaip asmenybė ir tiek teatre, tiek iš bet kur kitur tu įgavęs patirties ir ir save labiau pažinsi ir savo stilių, ir tu pats geriau jausiasi, bet kokios patirties įgavęs. Tai teatre susirenka tokie labai skirtingi, manau, žmonės, ir ne tik tenais vieno kažkokio požiūrio, bet tokie skirtingi ir kiekvieną dieną visi iš visų mokosi, manau, tai taip save, ne tai, kad į blogą pusę keisdami, bet į gerą. Jeigu gerai supratau, Faustą, tai teatro ambasadorių akademijoje mokoma ir išgirsti kitą. Ne tik tai, na, tarkim, piršt savo nuomonę, bet išgirsti kitą, diskutuoti, diskusiją. Ne, vyksta tarp bendramžių. Nors matai, kad, kaip tu sakėjai, yra žmonės labai skirtingi, skirtinga savo kažkokį tai bagažų, savo charakterių, savo charizmą ir panašiai. Ir vat, man atrodo labai faina, kai tu pradedi kitą girdėti ir pradedi susikalbėti ir kažką atrasti. Kad ir, taip, kad ir, pavyzdžiui, tą patį spektaklį, jeigu visi pažiūrėtų, tai ir kažkada kalbėjom apie vieną spektaklį ir taip įdomu buvo klausyti, kai visi iš skirtingų pusių skirtingus dalykus įžvelgia ir atrodo to gal tu taip pastebėjai, bet tu to kažkaip neužfiksavai, nepertikėjai, nu, neįvardinai. Ir labai įdomu klausyti kitų kaip iš kito požiūrio. Tai čia dar vienas dalykas, smagus toks gaunasi komandinis spektaklio aptarimas. Ir tada, kaip tu sakai, tu pamatai vienaip spektaklį, bet draugas, ne, iš būtent teatro ambasadorių akademijos, kuris pasidalina savo įžvalgom, tu matai, kad wow, čia dar vienas dalykas, kurio gal aš taip neakcentavau, bet tai yra normalu, todėl kad jūs esat, kaip minėjau, kiekvienas na, labai skirtingas, su savo skirtinga patirtimi. Ir kai jūs matote, žiūrite spektaklį, aš manau, kad jūs susitapatinat su vienu dalyku, kitas gal su kitu, vienas atranda vieną dalyką. Nes jūs vienam skauda vieną dalyką, jis randa gal kažkokį tai vaistą spektaklį, kuris jam prilimpa ir savotiškai jam tinka, o gal net ir supurto, sujaudina. Ane, gal toks gaunasi iš karto pasipriešinimas tam dalykui. Tai manau, kad tie spektaklis yra to žavingas ir teatras, kad tu atėjęs jame gali atrasti savo tinkamus dalykus. Taip. Gal ir netinkamus. Čia nėra baisus dalykas, nes tai yra paieška ir tas pasimatymas. Jūs taip pat, jeigu jūs pakviestų berniukas į pasimatymą, jūs einat ir nežinot, ką jūs... Nu, kaip jis praeis, ne? Tai taip pat toksai savotiškai na, žaidimas ir na, kaip ten viskas bus. Tai čia taip pat pasimatymas savotiškas su kiekvienu spektakliu eini ir nežinai, kas tavęs laukia, ką tu pamatysi, koks tu išeisi, ką tau tai duos. Ar ne? Tai yra tokie taip pat gražūs momentai, kuo gal skiriasi teatras nuo kino.
Nes, kaip minėjau, netgi teatre gali ateiti po kažkiek laiko į spektaklį, kurį matėjai seniau ir jisai visai to kitaip atrodė, čia kaip kokia knyga. Aš kai sakau, Egziuperi mažasis princas, tu jį gali skaityti, būdamas vaikas, paauglys, senelis, tėtis, mama. Ir tau visai kitaip tos istorijos atrodys. Na, ir tu pamatysi, o, aš visai nemačiau šitą dalyko perskaitęs, koks aš buvau trumparegis. Tai čia lygiai tas pats, vat, tas teatras. Man buvo tekę girdėti aktorių pokalbį vieną, kai jie pasakojo apie savo draugus, kurie lankėsi spektaklyje ir jie nuėjo į humoristinį spektaklį ir tada į rimtą spektaklį ir tam humoro spektaklyje tie draugai pasakojo, kaip jie tenais vienas apsiverkė, kitiems ten jis labai rimtas pasirodė, o tada nuėjo į rimtą spektaklį, jie tenais juokės. Tai čia nuo žmogus požiūrė priklauso ir ką jis tenais išvelgė. Matot, nežinau, ar teko girdėti jums, bet kartais kalbu apie tokią formulę, jeigu tu nori statyti komediją, tai statyk dramą. Kai nori statyti dramą, statyk komediją. Na, tiesiog, kad kartais tie dalykai, kad žmogus vat, kenčia visko kitam, gali kelti tai juoką, nes gal tai tu, žinot, kaip pasakai, tu kenti, o pasaulis juokis. Taip. Ir panašiai, nes čia ir yra tas paradoksas, toks paradoksalus teatro dalykas kartais. Nes, žinot, kai žmogus nešiojasi šypsaną veidą, tai reiškia, kad jam linksma. O tik tai kažkokia kaukė, kažkoks požiūris į visų pantį absurdišką pasaulį, tai šypsena tik tai kažkoks vaistas ginklas jo, ir daugiau nieko. O už to slypi kraujuojantis širdis. Tai va tas teatras ir kartais duoda tokią patirtį. Tai va jums toks klausimas, ką jums, jeigu taip reikėtų apibendrinti, ką davė jums teatro ambasadorių akademijoje buvimas? Vat jums kažkokius tai raktelius atidarė kažkokias, tai pas jūs na, dar kažkokius papildomus dalykus ir pripildė kažkokiu turiniu? Man ambasadorių akademija tai suteikė tą turbūt žinojimą, kad visgi jo noriu sieti su menais gyvenimą tikriausiai ir studijas. Net, manau, net ir pačios tos veiklos, kurios ir vyksta ambasadorių akademijai, bet ir patys spektakliai, kurie po kiekvieno spektaklio, kaip jūs sakau, kažką tikrai sužinai naujo, ir man spektakliai labai praplečia akiratį. Labai, labai. Bet tikriausiai didžiausias tas nuopelnas po teatro, kad tikriausiai gal tiesiog suprantu, kurią linkmę tiesiog dabar eiti. Tai ačiū. O tau pasta kaip? Buvimas ambasadorių akademijai, tai labai ne tik atvėrė daug galimybių pažinti naujus žmonės, bendraminčius, su kuriais turi kažką bendro ir tie patys panašus požiūris į menų sritį ir įvairios patirtis tose veiklose, įvairiose dirbtuvėse, tai labai, labai daug patirties įgyjai. Tai labai džiaugiuosi, kad čia patikau. Jūs paminėjote ir mes šiek tiek dabar netgi teatrą. Taip. Tai kas tai yra? Galite va šiek tiek apibūdinti? Nes jau Rasa tai galėtų daugiau pasakyti, kas yra netgi teatrą. Tai Nerki teatra yra Kauno dramos teatro festivalis, kuris, jeigu neklystu, vyksta kiekvienais metais. Ir yra sudaromos didžiulės programos ir sudaromos nuo pat mažų žiūrovų, kurie galėtų jau domėtis teatru, ir iki pat saugusiųjų. Ir suskisiu, tai yra ir spektakliai rodomi. Yra labai labai daug veiklų, būtent mes kartu su Fausta kai kurias jas ir organizuojam. Tai labai labai
tiesiog, jeigu nori pasistemti kažko vat, iš teatro, nori dar sužinoti daugiau apie jį, arba tiesiog praleisti galbūt gerai vakarą kelis, nes festivalis trunka keletą dienų, ne vieną, ne dvi, tai labai kviečiam. Aš prisimenu savo tokį vieną epizodą susijusi su Nerki teatro. Man teko vienais metais pristatinėti šitą festivalį, tokį atidarymą padaryti viešą. Jisai buvo labai viešas, nes jis buvo sugalvotas Laisvės alėjoje. Tai mes labai tiesiogiai viską padarėm. Atsivežėm vonę. Vonę priešais teatrą Laisvės alėjoje. Mes, aš iš kažkur tai ir man gavo, ar aš, nežinau, aš jau nieko nepamenu, bet aš apsirengiau visą nardymo kostiumą, apsivilkau ant savęs hidro tokią, kaukę užsidėjo, viską, lastus, ir teko vaidinti, kad iš tikrųjų neriu į teatrą. Ir mes ten toj vonioje su teatro vadovu ir kais svečiais turėjom va, tokį viešą Laisvės alėjo atidarymą ir buvo labai linksma, nes mes ten dar buvom ir prie, atrodo, prie fontano, kur Laisvės alėjo daug ant to sankežoje. Tai buvo toksai, na, įspūdingas teatrališkas epizodas. Man atrodo, tas teatrališkumas, tas toksai, na, šventės buvimas kartais labai smagus buvo. Mat ir vėlgi, tas tai laisvumas į Laisvės alėją atsinešti vonę. Nu, ne kiekvienas nu, atsineštų, ne kiekvienas... Ta laiškė labai žavi. Jo, toksai galima sakyti labai pozityvus huliganizmas, toksai, na, pokštas, cirkas, šventė, bet buvo labai smagu, nes tas toksai nerki teatro tiesiog, žodžiu, prasme, bet kartu ir tas ta teatro kalba įvyko. Tai va, teatro, man nerki teatro, tai atrodo, kad tas... Žinot, kaip yra vanduo, tu tiliktai teatro iš gatvės, man tai va tą vandens paviršių viskas kaip vyksta. O nerki teatro, tai va panėras, pamatai, iš ko susideda ta augmenyje, kokia žuvis plaukia, kokie ten koralai ir panašiai. Tai va teatro įneria į teatrą ir iš tikrųjų atsidaro teatro įvairių cechų, barų, visokių teatro profesijų ar ne pažinimas. Tu sužinai kažką naujo, ko nežinoji. Ir manau, kad tai labai praturtina kiekvieną iš mūsų. Tai dabar noriu, taip tu mes vainam į pabaigą ir iš ties ta valandžikė čia prašvilpė kaip akimirka, kaip ir geras spektaklis. Kiekvienas spektaklis turi taip pat teisę baigtis. Tai ir baigsis mūsų šitas dialogas. Bet norėjau dar jūsų abiejų paklausti tokio klausimo. O ką jūs palinkėtumėte jaunam žmogui, kuris, na, nežino, dar nepažįsta teatro, kaip tiesiog, kaip teatrui, vat jaunam žmogui, ką palinkėtumėte? Aš gal palinkėčiau pirmiausia, tai atrasti teatrą. Atrasti apskritai gal tą meną, kūrybą, nes teatras vis tiek iš to susideda. Tai gal palinkėčiau šiek tiek dalelę meno, šiek tiek dalelę kūrybos atrasti. Nes šiaip kartais per spektaklius menas gali, kūryba gali daug daugiau pasakyti negu žodžiai. Tai šiaip jeigu, tarkim, kažkų problemų, tarkim, turim, tai man atrodo, kad tai spektaklis gali juos labai labai išspręsti. Nes jie gali daug daugiau pasakyti negu kai kurie žodžiai, kažkiek man galbūt net draugo. Aš irgi palinkėsiu atrasti teatrą, ateiti teatrą ir atrasti savo vietą, nebūtinai teatre, bet teatre, teatro buvimas teatre, tas požiūris, kurį tu įgauni, kaip ir Rasa minėjo, kiekvienas spektaklis, iš kiekvieno spektaklio kažką pasisemsi, taip pat ir sudalyvavimas su mūsų tam nerki teatrą, prie kurio mes prisidedam, tas požiūris galbūt labiau ir užkulisio. Tas patirties įgavimas labai prablės akiratį ir steigs daugiau galimybių žmogui. Ačiū.
Ir jūsų klausantis aš taip labai, na, paprastai galėčiau gal apibendrinti, taip pasakyti, kad teatras ir spektakliai ir buvimas jame, man atrodo, jaunam žmogui tai yra kaip maistas jo vidiniam pasauliu. Ir, tarkim, susiduri su juo, tu jo paragauji ir supranti, kad jis tave pradeda maitinti iš vidaus. Ir tai yra, na, labai, labai plati jūra, platus okeanas. Ir man atrodo, jis suteikia to vidiniam pasauliui spalvų, tokio iš džiugesio, gal pakilėtumo, ir fantazija pradeda visai kitaip kūrybą suktis ir panašiai. Ar ne? Taip, aš tai visiškai sutinku. Tai ačiū Jums, labai buvo smagu bendrauti. Toks keistas pasimatymas iš tikrųjų. Aš pajutau, kaip mano vienas geras fotografas sako, na va, dirbu su modeliu, tai aš po valandos supratau darbo su juo, kad jis atsipalaidavo ir pradėjo nieko nebevaidinti. Tai mes taip pat į pavalgą šiek tiek atsipalaidavom, gal linkim žiūrovų mūsų klausytojų pasiklausyti iki galo. Dėkui Jums, o gerbiami klausytojai, mes jau nerki teatro tinklalaidžių kviečiam pasiklausyti kiekvieną penktadienį. Manau, laiką šiandien taip pat gražiai praleidote pasiklausydami mūsų. Ačiū Jums.